Nuo gruodžio 4-osios rajono mokyklose nuotolinis ugdymas. Rajono savivaldybės administracijos direktorius Andrius Burnickas teigė, kad dėl to buvo sulaukta ir prašymų, ir nusiskundimų. Sprendimas buvo priimtas po ekstremalių situacijų komisijos posėdžio. Priežastis – beveik nemažėjantis COVID-19 susirgimų skaičius rajone. Pasak Andriaus Burnicko, Nacionalinis visuomenės sveikatos centras davė rekomendaciją pereiti prie nuotolinio ugdymo. Vadinasi, pradinukus auginantys tėvai dabar gali tikėtis nedarbingumo pažymėjimų ir išmokų. Pasak pašnekovo, šiuo metu ir taip lankomumas rajono, o ypač miesto mokyklose yra suprastėjęs, kai kuriuose į pamokas neteina penktadalis vaikų. Ar rajono mokyklos pasirengusios, ar mokiniai aprūpinti reikiamomis priemonėmis, Andrius Burnickas užtikrino, kad kalbėta su visų ugdymo įstaigų vadovais, jie patikino, kad nuotolinis ugdymas vyks kaip įmanoma sklandžiau. Planuojama, kad nuotolinis ugdymas truks iki gruodžio 23-osios. Andrius Burnickas aiškino, kad pasikeitus epideminiai situacijai rajone, laikas gali būti ir sutrumpintas, jei bus tokia būtinybė.